Kalbant apie hepatitą C, kaip matot, apie pusę žmonių, gal netgi daugiau, Jungtinėse Amerikos valstijose nežino, kad jie yra hepatito C nešiotojai. Na ir turbūt jau pastebėjot, kad ir mūsų spaudoje, ir ne tik spaudoje, jau prasidėjo tam tikras lobizmas, tam tikra kompanija dėl hepatito C. Aišku, su kuo tai siejama, vis tik tai atsirado tikrai labai efektyvus hepatito C gydymas, efektyvus vaistai. Kitas klausimas, kad jie yra gan brangus. Žmogaus papilomos virusas. Ar sukelia gimdos kaklelio vėžį? Kaip matot, pusė žino, kad taip, daugiausia tokių yra vėlgi, na, sakykime taip, jauno, vidutinio jauno amžiaus moterų. Na ir kaip matot, 38% nežino, daugiausia tarp jaunimo. Tymai. O čia gaila, kad žinios prastos, kaip matot, trečdalis iš viso nežino, kokiu būdu galima užsikrėsti. Panaši dalis nurodė ir neteisingą variantą. Tuberkuliozė. Matot, 93% žino, kad serga ne tik asocialus asmenis, bet tuberkuliozės žinios atrodytų pakankamai geros. Didžioji dalis žino, kad galima užsikrėsti oro lašeliniu būdu. Penktadalis mano, kad vis tik tai galima galbūt ir kitais būdais užsikrėsti. Skiepai. Nuostatos apie skiepų apsaugo nuo infekcinių ligų. Mato daugiau negu pusė sutinka, kad skiepai apsaugo nuo infekcijų. Mažiau negu penktadalis, daugiausia jaunimo, mano, kad ne. Ar yra skiepai nuo išvardintų ligų? Kaip matot, prastos žinios apie tai, kokios vakcinos egzistuoja. Kas penktas nežino, ar galima skiepyti susirgus. Ar yra skiepai nuo žemai išvardintų ligų? Na, kaip matot, gan gerai atsakė apie gripą, apie erkinį encefalitą. Sergamumas ir subjektyvus savo sveikatos vertinimas. Matot, jaunesni žmonės nurodė sergantis dažniau nei vyresnio amžiaus žmonės. Čia apklausos duomenim. Apklausos duomenim. Matot, 46% arti pusės nurodė, kad per pastaruosius 5 metus sirgo kokia nors užkrečiamąja liga. Oficialioj statistikoj 1/4 išregistruotų. Registruota, kad 1/4 mūsų gyventojų yra sirgę kokia nors užkrečiamąja liga. Tuo tarpu apklausoj atsakė beveik 2 daugiau. Koks tas sergamumas? Praeitų metų, kaip matot, praeitų metų duomenys, oficialiai buvo užregistruota, matot, 760 su virš 1000 susirgimų užkrečiamom ligom. Kasmet sudaro nuo 10-20% nuo visų registruotų ligų. 97% registruotų užkrečiamom ligom sergančių žmonių, nenuostabu, kad yra darbingo amžiaus žmonės ir vaikai. Na ir iš kitos pusės, ką ir paliūdėja gyventojo apklausa, ne visi, kurie serga užkrečiamom ligom, papuola į statistiką, galų gale ne visi kreipiasi į gydytoją, kai kurie gydosi savarankiškai. Gripas. Kaip mato, dažniausiai pasitaikanti užkrečiama liga, ne tik tai statistikoje, bet ir apklausoj, ir 75% atsakė, kad bent vieną kartą per 5 metus sirgo gripu. 11% turėjo susirgymo umiom viršutinio kvėpavimo takų infekcijom. Čia svarbu atkreipdėmėsi tai, kad vis tik tai gripas labai greitai plinta. Ir vienas sergantis gali užkrėsti iki 4 žmonių. Gripo atvejų skaičius. Puikiai žinom, kad priklausomai nuo sezono, priklausomai nuo to, koks susiformuoja virusas, labai varijuoja sergamumas tame tarpe ir mirtingumas. Na, šių metų sezonas dar nesibaigė, kol kas, ar čia pabelst reikia ar kaip, neturim mirusių žmonių. Apskritai, kalbant apie šių metų sezoną, aiškiai pastebima, kad virusas mutavo, štamas liko tas pats, bet jis kiek pakito ir vakcina tapo nebe tokia efektyvi. Bet iš kitos, ir todėl galbūt pasaulio mastu turim ypač daug sergančių gripų skiepytų žmonių. Bet kartu galim pasakyti aiškiai, kad mirčių statistika nėra tokia didelė. Kol kas pas mus Lietuvoje šis nėra registruota
mirusių nuo gripo šį sezoną. Taip, galim galbūt daryti tam tikrą paklaidą, kad galbūt vienas kitas gali nepapult į registrą, gali būti registruotas kaip miręs nuo pneumonijos ar panašiai ir neįvertintas gripas, bet tai vyksta metai iš metų taip pat. Ir atkreipkit dėmesį, per paskutinių metų, kai mes pradėjom registruoti mirtis nuo gripo, iš viso 52 mirtis Lietuvoje, visi buvo nevakcinuoti, visi turėjo galimybę nemokamai vakcinai, kadangi turėjo tam tikras lėtinės ligas ir kaip matot, aiškiai, kad jeigu būtų šitie žmonės paskiepyti, o solidarumo principu jie visi galėjo gauti vakciną nemokamai, ko gero būtų galima išvengti šitų mirčių. Toliau, beveik 7% gyventojų nurodė, kad sirgo kokią nors žarnyno infekciją. Na ir kaip matot, 15% nurodė kitus sveikatos sutrikimus. Grįžtant prie oficialios ligų, užkrečiamų ligų statistikos praeitais metais, kaip matot, 95,7% oro lašelinės infekcijos. Kiek praeitais metais buvo gripo galim pasakyti, bet apskritai svarbu žinot, kad kasmet nuo pusės iki 9% priklausomai nuo to, koks sezonas, nuo visų UVKT yra gripas. Na ir toliau išvardinta kitos dažniausiai registruojamos pas mus užkrečiamos lygos. Dar kartelį primenu, kiek iš viso registravom praeitais metais. Beje, malonu, kad Europos komisaras Andriukaitis paskutiniam interviu, nepamenu apie ką jis kalbėjo, apie antibiotikos svarumą berods, aiškiai prisimeni praeitų metų skaičių Lietuvoje, kiek buvo. Kad pamenat, prieš tai buvo skaidriai 800 su virš. Daugiau buvo registruota užkrečiamų ligų. Tai yra, jisai rėmėsi irgi konkrečia, būtent mūsų teikta statistika, kurią jisai atsimena iš praeitų metų būtent analizės. Na, praeitais metais darėm 13 metų analizę. Spalio pradžiai planuojama sekantį nacionalinę konferenciją, kurią visus kviečiu, kur pateiksim jau 14 metų apžvalgos analizę. Toliau vėlgi noriu atkreipdėmėsi, kad jeigu vaikai iki 18 metų sudaro 18% gyventojų Lietuvoje, ar ne, tai žiūrėkit, 70% UVKT jie sudaro. 41% gripo. Taip, gripų daugiau serga darbingo amžiaus žmonės. Kitom užkrečiamom ligom vėlgi natūralu, kad daugiau serga vaikai. Ir kaip matot, užkrečiamų ligų statistikoje seniorai sudaro daug mažesnę dalį, negu jų yra gyventojų nuošimtis. Taip kad užkrečiamos ligos aiškiai yra ekonominis nuostolis pirmiausiai dėl to, kad serga vaikai ar serga darbingo amžiaus žmonės. Pabandykim padaryti keletą apibendrinančių išvadų, remiantis būtent šitą praeitų metų apklausą. Pirmiausiai galima pasakyti, kad tyrimo metu išsiaiškintas Lietuvos gyventojų žinių apie užkrečiamąsias ligas trūkumas, jų poreikis, kuris vėlgi skirtingas priklausomai nuo to, apie kokią užkrečiamų ligų grupę kalbam. Visumoje gyventojai suvokė, kad žinių jiems trūksta ir 2 iš 3 išreiškia informacijos apie užkrečiamų ligų poreikį. Taip, kad tikrai yra daug ką dar mums čia, kaip sakant, padaryti. Toliau, tyrimo metu išsiaiškinta, kokia gyventojų elgsena, kokios prevencinės praktikos jie taiko, kaip saugosi nuo užkrečiamų ligų, koks sergamumas, kokie gydymosi būdai. Ir visumoje, nors sergamumas užkrečiamom ligom yra, kaip matom, pakankamai aukštas, respondentai savo sveikatą per pastarąjį pusmetį vertino teigiamai. Pagal turimas žinias galima išskirti 3 ligų grupės. Pirmai grupiai priskirtume ligas, apie kurias turima nemažai žinių. Tai būtent per maistą ir vandenį plintančios infekcijos, gripas ir erkių platinamos ligos. Apie šitas žinios yra geriausios. Taigi, gripas. O čia reikia atkreipdėmėsi į kitą liūdną faktą, kaip matot, 2009 metų Eurobarometro duomenys. Nemanau, kad esmingai situacija pasikeitė. Lietuviai prasčiausiai atsakė, kad rankų plovimas gali padėti apsisaugoti nuo gripo.
Visumoje norėčiau priminti, kad 80% užkrečiamų lygų plinta per nešvarias rankas. Na, aišku, mes galime įvairiai juokauti, galim juokauti, kad prausis tik tai nešvarus ir panašiai. Na, bet faktas yra aiškus, kalbant apie visą Europą, mes čia esam, na, taip ir norėtus pasakyti, didžiausiai murziai. Nors nevertinomės, ant kiek švarios yra rankos, bet bent idėja, atsakymas į tai yra aiškus. Šią progą noriu pasakyti, kad, kaip matot, išleidomės tokį plakatėlį, kiek praeitais metais užkrečiamų lygų yra į centras, kokiu atliko įvairių švietėjiškų renginių, kiek išleido įvairios metodinės medžiagos, perskaitė paskaitų ir taip toliau. Nevargindamas daug jūsų, tik tai, kas jės ir čia su rankom, noriu pasakyti, kad apie 8000 darželinukų ir pirmų klasių moksleivių dalyvavo švarių rankų šokio iniciatyvoj. Manau, kad reikia ir toliau ieškoti įvairių būtent būdų, kaip kuo įtaigiau perteikti tą sveikatai svarbią informaciją visoms tiksliniam grupėm. Kaip